You're just like a ghost from the forest. No reflectors almost. What's up? How's the night? Pretty good, pretty good. Morning. Morning. Okay, let's go. No water on the campsite. You're on the wall. You on the campsite? Yeah. Nobody. Peace. When I was before there was also nobody. Okay. Maybe this one is not popular. But I could hear some cars going in the morning. Like when after work. Okay. After I woke up. Okay. So there are some others going up. Yep. Cool. You can see already the mountain. Yeah, yeah, from the campsite. Really clear. Yeah? Okay, awesome. I checked the weather, so yeah, it's even better. Around like 10, 11 a.m. it's 0% of clouds. Yeah. Perfect. And the wind chill is really low. Yeah. Like 1 or 2. Yeah, yeah. I will take my drone. Perfect day. Ну ка. Ne. Ne ką, bičiuliai, kopiam toliau. Minam. Ugnikalnis artėja. Ir va, dviratininkų komanda varo į parkingą. 19 km. 1000 metrų sukilimas. Tai liko apie 4 km. Nepilnai iki kol pasieksim parkingą. Ir pradėsim žygiuot link viršūnės. Oras nusimato labai geras. Iki pat 12 dienos plius minus turėtų būti štai va toks nulinis debesuotumas. Tai jeigu taip ir išsilakys, tai bus labai super. Kelias pabaltavęs, kartais daugiau, kartais mažiau. Tačiau kai irgi baltoja. Minusiukas, maždaug apie nulį dabar gal. Bet tai tuoj pradės šilto oras. Geras apšilimas prieš kopimą. Štai va, čia nuo pačios pakilom. Visi ternaki. Yeah. It's hard cold. To see. Or the it's cold. It's so hard to see. Yeah. Like underneath the snow. Na va. Štai pasiekėm. Aikštelę. Slidinėtojų centrą. Bet kaip sakė moteris, už savaitės čia atsidaro viskas. Tai dabar dar tylu ramu principė. Be turistų, be slidinėtojų, vienas kitas tik tai kopia į kalną.
Iš čia viršūnė atrodo arčiau nieko nuo miestelio. Neblogai, neblogai. Realiai tas pats sukilimas kaip ir į Taranakio ugnikalnį, bet nežinau kur sunkiau. Gal vienodai. Čia gal pliusas tas, kad vėsiau, beveik nulis, tai taip truputį lengviau kvepuoti. Ten pradėjau su didesniu pliusu, tai šilčiau buvo kilta 1000 metrų. Yeah, it's huge. That's my backpack. that's tiny. Yeah. Yeah, if you want to get something in here, you can put a dead body. Esam dabar štai čia. 1637 aukštis mūsų ir trekinimą pradedam. Galėsite vlogo aprašymą rasti nuorodą. Good start. Tracking is ready. Let's kill it. With biscuits. Iš esmės dabar planas tiesiog pasiekti štai va tą trobelę. Va, čia nais tą trobelę. Palį ją eina, nuo jo žemyn eina stulpai. Tai pagal tą reikia iš tiesų eiti, plius minus. O paskui bus truputį nusukimas ir briauna žygiuosim. Realiai turim dabar pasekti stulpus, lynus ir nepasiklysim. Pirmasis negelis, pirmasis krioklys. Kylam. Visiškai žemaužė. Let it snow, let it snow, let it snow. Ho, ho, ho! Vakar šventė Joninės, prie laužų subaidarėm. O čia mes per pusnis bandom kapstytis. Gerai, kad dar neužtakėm to momento, kai čia pučia to sniego. Basically, you see that hut? That per one. Yeah. We so have to it's go there and yeah, ride. That's the last one, yeah. Like civilization. And from that one, go right on the ridge. On the side. Yeah, ridge. Well, huh? Yeah. Nekam dabar, kad tikrai gerai, kad kopiam dabar. Nu, ta prasme, šio laikotarpį, nes kai būtų prasidėjęs slidinėjimo sezonas, tai šitie visi raketos, torpedos būtų pradėję pūst sniegą, tai čia visur per sniegą vaikščiotume, tiesiai mus pūstų. Tai būtų toks biški chaosas. Dabar savaramiai truputį pėdsakų yra, bet nedaug, nedaug. Ką, po truputį kylam. Tuo turbūt reikės ir kaip praeisim šitą akmenų ruožą ir liks tik sniegas ir reikės dėtis kates. Vyksta treniruotė šia. Turbūt ruošiasi slidinėjimo sezonu, nes jau čia paduos kitą savaitę žmonių, tai jau komanda reikia būti pasiruošęs. Pasikinkiam kates. Dabar jau smagiau lipt. Ir greičiau.
va mūsų kelrodė. Šitą trovelį. Ledo gabalas. Geras. Ne, durų nematau. Be man savo užlipti. Small pit stop. Small pit stop. Pit stop? Pit stop. Take a break. Take a good cut. Have some. Snacks. Need energy before the summit.
Let's go! Run, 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 run! Oh! Great, a lake! Yeah! Krateris, kuriame susiformavęs baseinas, ežeras. Ir jo, esame, jei Garminas neklysta, turėtume būti 2-7-9-7. 9-6 matau, nu žodžiu, jo, 9-5, čia dar vaikšto. Bet jo, ugnikalnio šitas taškas yra pagal viską 2-7-9-7 ir tai yra pats aukščiausias ugnikalnis visoje Naujojo Zelandijoje. Ir jeigu dabar geras klausimas, jo, užstoja, or maybe that one, žodžio, čia pirmas pagal dydį, Taranakis antras pagal dydį ir čia dar tas yra už jo trečias pagal dydį ugnikalniai. Ir pats ugnikalnis pats iš savęs buvo aktyvus taip pakankamai nemažai 95-6 metais. Tai, nu, ne taip jau ir senai, kiek čia 28 metai maždaug. Ir dar buvo aktyvus 2005 metais. Tai buvo išleidęs, žodžiu, garų pelenų į orą. Dabar ežeras dėl vulkano yra nuodingas ir nelabai čia neskas maudosi. Ir to pačiu ledinis. Jo. Pasitaiko čia naižučių, tikrai. Inga taip pat minėjo, kad dar nepersiniausiai žmogus nusivertė nuo ugnikalnio. Į kraterį įkrito. Tai kaip suprantu, čia nuo čia nais kažkur. Gal darydamas į selfį, sunku pasakyti. Nes, nu, jeigu čia virstumiai, tai dar pakankamai nuslys gražiai gali. Aišku, susižaloti visą laiką galima. O čia jau biški stačiau. Tai vat. Jo, ugnikalnis iš tiesų turi keltą viršūnių. Čia, tenais. Tai žmonės įvairias viršūnės lipa. Dažniausiai iki ežero, iki kraterio, pačio centro žmonės eina per tenais. Aną pusę, tenais irgi yra slinėjimo centras kaip ir tenais, šitai pusėj. Tai jo, ugnikalnis šiaip visai išnaudojamas slidinėjimui, nu kaip ir daugumo ugnikalnių ir kitų viršūnių visoje Zelandijoje. Ir šiaip turbūt visame pasaulyje. Jo, tai užtruko 2:57. 20 gerų minučių greičiau negu Taranakis, bet šiaip mes neskubėjom savo ramiai, lietai, pasišnekučiuodami. Tai buvo fainai. O dabar ką? Turim biškį pitstopą, užkandžiaujam, batonėliai, sausainiai. Jo, katės pravertė, ledkirčiai tikrai pravertė, tai viskas buvo kaip ir protingai padaryta, kad įsinuomavom ir
saugiai pasiekėm viršūnę, dabar tik reikės saugiai nusileisti. Tikiuosi taip ir bus. Ta šiaip graži viršūnė tokia, smaigalys. Bet fainai tai, kad nu, pavyko išlaukti tas dvi dienas ir su tokiu oru užlipti. Vėjas minimalus, dronui pats tas super. Tas labai fainai. Statoka. Čia dar stačiau. Gražu, gražu. Perfect. Want to say something to my followers? What an epic day. It's so amazing. It's just incredible. It was 1 week down in the town there and couldn't see the mountain at all. And you know, yeah, now just perfect day. Yeah, perfect day. Totally. So happy. Really happy about it. Ну ка, ачу рупехо. Ужора уже вершине. Сия. Ка. Leidžiamės. Ir tai jau čionais prabuvom apie 50 minučių ant viršūnės. Tai visai fainai. Pasimėgavom moreliu. Dabar saugiai nusileist. Nice. Whee! Yeah, I think it's okay. Use the axe. Don't be afraid. Visai fainai. Paliekam aplink kalniuką. Nu štai, pasiekėm jau antrą steišiną. Ta aukščiausia jau senai praėjom. Žiūrėk, kaip leidžiamės. Jo, kur sniegas birus, tai smagiai slystam žemyn, o kur kietas yra, tada jau tenka tiesiog eit žemyn, biškį pavangiau. Žodžiu,
kai viršų kopi, reikia kieto pagrindo labiau, o kaip šitas. Bet leidžiantis, kad mažiau traumų būtų, tai smagiau ant minkšto greitai varyti. Šilta. Gera. O realis tai 10 balų. 11. 11. Dar jeigu ir šiaip pasilaikyt oras per ateinančias dienas ir nelyto, tai iš viso būtų gerai. Gal taip ir bus, nežinau. Nu va, tik daugiau nusileidom ir ant ugnikalnio jau debesėliai tokie lengvi. Geras. Bet čia vis tiek, reikia pripažinti, kad nuo pat ryto iki kiek čia pirmos pusė dviejų dienos visiškai giedras dangus buvo, tai čia jau neblogai tikrai. Kompanija čia treniruojas, jo. Kaip ką keisti, pakeisti, išgelbėti, nukelti žmogų. Nu ką, viskas, nusileidom. Va, čia visas žemėlapis. Visų trasų, slidinėjimo. Visai neblogai, čia išvystėta. Visai neblogai, o mes buvom ta Horangė viršūnė 2797, ta, kuri irgi matėsi, šita graži 2658. Matau, čia daugiau pasnygė, daugiau sniego, nes dabar ta viršūnė tokia pusiau tik apsnigta. O jo, šitą irgi matėm, Beretė Taitonga. Pavyko. Nu, kiek čia mums užtruko su užlipimu, per traukėlę ir nusileidimu 5,5 valandos. Neblogai. Ir garbinę stabdau. Viskas. Trekinimas užbaigtas. 7,7 km. Moving time 2 valandos. Nu, manau, daugiau buvo moving time, nors sunku pasakyti. Truputį nusileidom pagrindiniu keliu ir privažiavom kriokliuką, čianais tokį. Mangavero Falls Walk. Įdomus, kad faktas, prie šito krioklio buvo filmuota ta žiedų valdovo scena, kur Golumas valgo žalią žuvį atsitūpęs. Ir būtent čia nais, tai einu pasižiūrėti, rasim tą vietą. 5 minutes, 30 seconds. jo. Oh no, it goes well. Sorry, both alarm. Čia net ir užtvėrė. Nu jo, čia visai statoka. Pasipylyti vandens galima. So that's the place. Golum place. Where are you? Where are you, Golum? Where are you hiding? Jo, čia maždaug ta sena filmuota. Geras. Nu va, nuotrauką pasidariau. Čia nais šita buvo filmuota sena. Ir va tokią nuotrauką pasidariau. Kaip ir Golumo. Prikolas, tai visiškai netikėtai. Aš žinau apie šitą vietovę, kai domėjausi, va tas, kur čia kas filmuota buvo. Bet kažkaip galvojau, kad nepravažiuosiu, bet vat, užtakėm. Much better. Gerai atrodo. Toks rytinis dušiukas. Bet jo, laiku užkopiam, laiku nusileidom, viskas. Ugnikalnio viršūnės nebesimato. Užėjo debesim. Viskas buvo laiku ir vietai padaryta.
Aurus. So, okay. So we'll wait somewhere in the town. No problem. Ну как, что ли место? Hi, you're back. What was your name? Odemas. Oh, yeah, cool. Nice time. XX and my friend Crampons. Yeah, perfect. You are all good to go. Yeah, cool. Cool. Thank you so much. Yeah, nice. Sebastiano kaitas atiduotas, viskas kaip ir okay. Tai dabar jis dar tenais greitų šoko į savo kempingą, susirink daiktų, palapinę ir čia atvažiuoja. Ir dar kažką apsipirks, tada toliau kartu važiuosim truputį kažkokią dalį, kiek jam pakeliui. Tai vat, neblogai, gera dienelė. Gera dienelė, išmės šiukšlės ir gal kažko atsisėsi, kur šilčiau. Radau čia tokį bariuką, sriubą užsisakiau, vyros gerybų, čiauderį, šalia va, greitoji važiuoja. Žydinukas, gerai, pasidžiavinsim. Gerimų kova. Super. O, kaip tvarkingai ir gražiai parašė. Kartai žiežirbos skrenta atsargiai. Nesėskite per arti. Va, štai va, kur mes buvome. Tai jeigu gerai suprantu, būtų buvome ant tos. Labiau tikėtina bus aukščiausia jo ta. Tai vat kaip atrodo čionais pavasarį turbūt, nes matosi nedaug sniego. Čia kažkoks ledynas įkritęs. Ką, judam po biškį, išvažiavom iš miesto, bet už pusvalandžio reikės pradėti jau ieškot kažkur miegot. Nes jau bus pusė šešių ir šešta visiška tamsa. Plius kojos irgi jau šiandien krūvė gerai gausios. Tai žiūrėsim, kur čia galim įlyst. Aš dabar štai tokio miškeliai. Labai retas atvejis Zelandijoje. Tai reikia dairytis. Toks fainas miškelis ėmė savo. Ir visas švanas sutvarkytas. Žalė nupjauta, bet pats miškas tai labai tankus. Ir dar aišku aptvertas elektrinė tvorelė. Bet jeigu būtų toks retesnis ir koks keliukas, tai tikrai važiuočiau į miškelį. Bet turbūt čia nelabai pavyks. Ir pažiūrėjom, kad už 2 km yra upė ir kaip ir prie upės pavyks pernakuoti, kaip ir neblogai. Bandom tenais. Kaip ir atvažiavom. Toliau matau vairą. Atrodo bus privažiavimas prie upės. Nu, duodu pabandyti mano baiką. Iš kitam sok. Smooth. A? Bit shaky in the front. Yeah, bit. Nu va, įsikūrėm mano palapinėje, jo palapinė. Ten mes turim ugnikalnio vaizdą, neblogai. Lema, kokia mažytė palapinė.
aš tai netilpčiau. So small. Ultralight. Ultralight. Ultra often patched. So much power tape. How did you like scratch it? With the poles, when the poles break. Ah, okay. So the pole is three times broken. Yeah. So I had to repair it in three parts. Bet jam visai ilgai užtrunka, kol jisai čia nais pasistatė, aš beveik ir savo pasistačiau beveik visus daiktus nuo dviračio nusikroviau. Jisai dar turi savo daiktus. Ir jo tie daiktai nors ir mažai užima vietos, bet pakankamai ilgai jisai užtrunka, kol jos uždeda ar nusiema, vėl užsideda. Nėra toksai greitas, sakykime, daiktų aptarnavimas ant dviračio. Nu, iš kodėl dėl ir sveria. How much it weighs? 160 grams. With the poles? Yeah, with everything. Shit. 660 gramų palapinė sveria. But not anymore, because I repaired it too often. Sakė, nebet tiek jau, dabar tiek nesveria, nes teko jam dažnai jį atvarkyti. Mano 3,5 kilogramo. Priklausoma dar šlapia ar sausa. Tai sakykime, čia iš karto minus 3 kilogramai. Bet jo, ant prasme, blemački, aš savo pirštus matau. Tai aš nežinau, ar čia kiek aš čia tai savo pirštų niekaip nepamatysiu. Nu, biški matau, bet visai, mano visai kita tekstūra. Vien pati medžiaga mano turbūt sunkesnė negu visa jo palapinė. Nu, pliusai minusai. Jau į tokią palapinę savo daiktų niekaip nesusitalpinčiau. Nes vis tiek aš viską susidedu pas save į šoną. Tai man patogu tiek valgant, tiek montuojant vlogą, išsitraukti ką reikia, susidėti, pasikrauti. Nu, viskas labai po ranka. Tai man patinka aplink save turėti visus daiktus ir būt lengvai, kiekvieną daiktelį lengvai pasiekti. Aišku, iš kitos pusės jisai, kai mažai daiktų turi, tai kaip ir irgi tie daiktai turbūt jiems čia susideda pašoniai neblogai. Bam, ir ilgai pučius jo kilimėlis. It takes long time. Oh, something is wrong with it. Ai, pasindėt nepilnas, nepilnas kilimėlis yra irgi. Wow, ant kiek taupiai. Tai sakė, kilimėlis tik tai kilimėlis yra. O pėdom jau nebėra. So, where usually put your feet? Yep. On this blue? Yeah, my shoes go under it. Okay. To give it height. Yeah. And put something on every... Yeah. Something else under it and then there's a blue thing underneath it. Cool. So, yeah. I never saw so ultralight traveler. It's because I always have like these races done and so on. Yeah. Then you need this ultralight stuff. But for the races you don't take the tent. So, yeah. So, yeah. And I never saw so small mattress. It's like for the kids. Yeah. No, it's like you just lay to the hip on it. Yeah. No, with the knee. Sorry, with the knee. So your feet never get cold? No. No? No. Good? Because it doesn't lay on the ground. So there's something underneath it. So. Yeah. Yeah, it's never a problem. How it survives the rain? Really good, yeah. Really good? No problem. Okay. Yeah, it's... Good tent. They don't make it anymore. Really? I have a follow-up now. Okay. Which is a bit heavier. Okay. So, this model, how it calls? Sorry? The model. Yeah. MSR. Which model? Camo Reflex 1. Camo Reflex 1?
come reflex one. Okay, never heard that. Yeah, me too. I wanted to buy one from eBay. Get one Hubba Hubba and yeah. Even Hubba Hubba is heavier. Yeah. I wanted to have this one and yeah, then I saw this. There was going cheaper. And then I saw carbon. What's going on? Carbon is light. That's good. So I looked it up. Yeah, it's lighter, normally more expensive. But everyone wanted to have the Hubba Hubba, so. Yeah. But so Hubba Hubba is the same size? No, it's bigger. Bigger? Yeah. Nu ką, viskas. Susipakavom. Užkandom vakarienės dar. Ir garas eina. Žiaurus. Nu, giedra. Geras oras. Ir vėsoka. Tai žodžiu. Jo, diena užskaityta. Abu pakankamai pavargom. Bet jo. Ja, buvo pirmasis ugnikalnis, tai tas smagu. O man 18. Viskas. Einu miegot. Noriu palsėti gerai. Rytoj vėl minsim kartu tuo pačiu keliu. Tai reik palaikyti tempą. Vis tiek jisai lengvesnis, jisai greičiau mina. Tikiuosi vaizdai patiko, kadrai patiko. Ačiū, kad sekat, prenumeruojat. Sutiksime rytoj ant dviratukų. Iki bičiuliai.